Машос концертас. Šiandien mažosios Mašos gimtadienis. Ji pirmą kartą buvo koncerte. Taip pat gavo dovanų lėlę, negriuką, tortą ir balionėlį. Mama, kodėl negriukas Tomas toks liūdnas? Tiesa, juk tu man pasakojai, kaip sunkiai gyveno negriukai. Naverna, tikriausiai ir Tomas gyveno sunkiai. Taip, mamytė. Pravda, Mašenka. Taip, Mašenka. Todėl dabar ir pasistenk jį pralinksminti. O kaip man jį pralinksminti? Žinau, sugalvojau. Stokitės, surengsime Tomui koncertą. Jis labai liūdnas ir jį reikia pralinksminti. Šiandien jokių koncertų. Mamyte, jau vėlu ir tau, ir Tomui laikas miegoti. Šiandien jokių koncertų. Ką dar prasimanysit? Žiūrėkit, jau 9:55. Na ir išdykėliai. Galima, mažytė. Pirmasis numeris – baletas. Matrioškos pašok šokį, o jūs ją suskaičiuokit. Garsioji oro akrobatė beždžionėlė strik pastrik. Prašom. Ха-ха-ха!
šit pamiršau paklausti, kodėl juos laiko? Gal, kad nesibadytų? Dabar obuolėlis. Šalyje tolimoji Tomui sunku dainelę savo traukia jūs liūdnu balseliu. Bet dabar pas Mašą jam labai smagu dainelę savo traukia džiugiu jūs balseliu. Šeši, septyni. Mamyte, visi drambliukai sveiki, ne vienas nesudužo. Ir Tomas pažvelki šypsosi. Taip, mamyte. Taip, Mašenka.